Audrius Bačiulis labas. Algis Ramanauskas, sveiki visi. Rašom, ką tik baigia klausyti pustazvonstvą ir spamą. Ne, tiesa, žinok, Algi, aš lengvam šokė, nes nu aš irgi žinau. Aš nemaniau, kad bus kažkokas tai, nu, kažkokia svarbi žinia paleisiu, bet vis tiek kažko tai norėjosi, kad iš Bušo išgirsti. Nu, ui, šitą Jėzus Mariją. Iš Baideno. Iš Baideno išgirsti. Bet to atėjo, kelis kartus paragino nenusileisti, laikytis. Bet ragina, aš gal aš naivus ir per daug optimistas, bet aš išgirdau truputį tokio, kad kažkokio užslepto patikinimo, kad Rusija nelaimės, kad niekad neapsiduoti. Nu, to gal ir buvo. Nu, tvarkoj, supranti, bet žinai, aš taip laukiu, visi pasakytų, kur tas not wave, kad bus pasakyta, Ukraina will win. Yeah. Arba we will win, supranti. Ne žodžiu apie tai. Yeah. Taip, pagyrė Ukrainą, prisiminė, kokie mes gražų, žinai. Klausyk, aš dar vieno dalyko nesupratau iki galo. Nes garsas, kurį ėjo, na, ar jisai buvo iš studijos, ar jisai buvo iš kiemelio. Nes, matai, aš pripratęs, kad kai būna Amerikos prezidentų pasisakymai kažkur tai viešai, tai bent jau gruoja kokios nors ten, žinai, High to the Chief arba kažkas tai tokio. Amerikiai iš kiemelio, čia iš vis kažkokia tai tralelė, supranti. Garsas turbūt iš pulto ir pultas turbūt buvo arba ten, arba studijoje. Bet irgi žinai, kad belenkaip tas garsas turėjo būti suderintas su Baideno protokolu. Tai jis buvo suderintas. Ir... Tai kažkokia tai žinai. Bet tai gal čia yra pabrėžta, kad aš suprantu, kad sakai ir sutinku, bet čia gal dėl to, kad čia vis dėlto NATO yra samitas, o ne prezidentų vizitas. Nu taip. Gal daugiau tai, taip, žinai. Gal žinai, bet tai žinai. Nu, tai aš kadangi kažko tai ypatingo nelaukiau šito samito, tai aš galbūt per daug nesu nusivylęs. Bet man tikrai gaila va, tos dalies žmonių, kuriem buvo sukeltos, kurie paskui patys dar susikėlė kažkokias tai ypatingas viltis, istorinis susitikimas, istoriniai sprendimai. Ne, nu, žinai, aš galiausiai matau Facebook'o savo juostui, ten žinai, visi tie žmonės, kurie ar tai dirbo, arba šiaip tiesiog... Atvažiavo pasižiūrėti ten, čia tie atvažiavę, čia reikia pajusti, žinai, maždaug, kažkui, mes esame istorijos centrai, kaip jie dabar jaučiasi, žinai? Tu nesakyk, negali sakyti, kad čia ne, nu, tai aišku, jis reikalo, žinai. Na, dabar aš pabambėsiu, žinai, kaip nu, senas. Nu, pabambėk, jo. Klausyk, mes prie ko prisigyvenom, kad žmonės natūraliai nuoširdžiai mano, kad čia yra pirmas tokio didžiulio svarbos renginys Lietuvoje. Žinai, nu, aš nekalbu, žinoma, apie patį pirmą Jono Pauliaus antrojo vizitą, žinai, kai iš Lietuvos išėjo prieš 3 ar 4 dienas paskutinis rusų kareivis, atvažiuoja popiežius. Čia, na, tai iš tikrųjų buvo, žinai, nu, absoliučiai istorinis renginys, vadinkai tuo metu Lietuvai, supranti, kuri de facto, žinai, mes tik iš poblokados, visišką suirutę, žinai, čia tie rusai dar tik tai buvo... Popiečius atvažiuoja. Prie Jonas Paulius antrasis, kuris tuo metu buvo, žinai, superžvaigždė ir joks Amerikos prezidentas turbūt Jonui Pauliui antrajam nėra prilygęs, niekada, žinai. Nu, Reiganas yra prilygęs. Nu, taip, nu, tvarkoja. Nu, galbūt Reiganas, žinai. Okay, okay. Bet vis tiek pagal tai galiausiai pagal valdymo laiką, žinai. Aš labai gerai atsimenu, žiauriai gerai atsimenu. Nu, tai va, supranti. Karštą saulę, tai aš spaudos rūmose dirbom su radio centre, tada taip. Nu, tvarkoja čivėlės vizitas, bet... Kai visi sako, nieko panašaus nėra buvę, tai palaukit, o Vilniaus konferencija 1997 metų rugsėjo pradžioje. Primink, aš buvo. O tai buvo, supranti, Brazauskas, tuomet prezidentas, kartu su Kvašnievskiu, tuomet Lenkijos prezidentu. O jas organizavo viso šito Vidurio ir Rytų Europos plus Rusijos valstybių vadovų susitikimą. Čia buvo tas atvejis, kai Kvašnievska palaikė tą bežionę su bakenbardais gylį oficiantų. Galbūt. Bet esmė tai, kad iš tikrųjų tuo metu vėlgi 97 metai, Lietuva dar kol kas beveik niekas, susivažiuoja, supranti, 11 prezidentų plus Rusijos premjeras Černomyrdinas. Tarp to, tai yra iš tikrųjų tam tikra prasme istorinis dalykas, kadangi joks Rusijos vadovas nei iki tol, nei po to Lietuvoje nėra apsilankęs. Buvo bandoma pasikviesti Jelciną, Jelcinas susprendė, kad čia bus periebu, nes iš esmės, na, juk Rusijos prezidentai, jie vengė važiuoti į Baltijos šalis su vizitais, kadangi, na, tai būtų de facto pripažinimas pilnos nepriklausomybės mūsų. Jie iš čia vaizduoja, žinia, kad čia kažkokia nesąmonė yra. Dėl to buvo labai bandoma prisikviesti, na, Černomyrdiną atsiuntė, bet belenkaip supranti.
Tai buvo, ir tai buvo tikrai rimtas įvykis visam regionui, žinai. Nes iki tol, kaip po tokio politinė prasme, vidurio rytų Europos regiono nebuvo, žinai. O jis pradėjo formuotis būtent Vilniuje tada. Mhm.